Labas vakaras, sveiki atvykę į Šiaulius ir čia SMS Credit LT. Lygos 24-ojo turo startas, šiandien rungtynės Šiauliuose, kuriuose susitinka Šiauliai ir Tauragės Tauras. Komandos, kurios galima sakyti, yra greta viena kitos. Štai čia, koks smūgis. Perdamas į baudos aikštelę dabar ir išmuša kamuolį Iraklijus Tvalavadė. Štai čia, perdamas į baudos aikštelę, nuošalės nėra Nikas Tokičius. Čia štai toks smūgis ir... Prašo kamuolį dabar Tautvydas Eliošius, jį gauna tikrai Vaskelai ir Eliošius šiame sezone yra puikiai vidurio saugų pora. Šiaulių ekipoje čia smūgis ir nepataiko dabar į vartus. Dar vienas smūgis šį kartą jau į vartus. Šansas Tauro komandai buvo prispaustas Paulius Pocius, o po to tiesiai varžovui, kaip žaidžia Tauras dabar ir štai taip. Kaskai surengė dabar ataką. Modestas Vorobjovas ilgai sulaiko ant kojų, nors šalia buvo varžovas ir taip 11 metrų baudinys. Prie kamuolio Arminas Vaskela, jis įsibėgėja smūgis ir tiesiog užtikrinta Arminas Vaskela išveda šeimininkus į priekį. 1-0, štai taip, Valentinas Ralkevičius bejėgis. Ir dabar tikrai turėtų būti dar ko gero įdomiau. Ir Rokas Gedminas. Kairiajame krašte prieš jį dabar keli varžovai ir Rokas Gedminas, štai toks smūgis ir... Vėl žaidžiamas kamuolys ir štai čia taip klysta dabar Valentinas Ralkevičius ir kamuolys vartose. Na, dabar kuriamgi futbolininkui turėtų būti įrašytas įvartis arba pačiam Valentinui Ralkevičiui kaip įvartis į savosius vartus, bet manyčiau, kad terminui Vaskelai vis dėlto... Įvartis turėtų būti įrašytas. Čia dar vienas smūgis, kamuolys šį kartą atšoko. Birškys. Spaudžia dabar Modestą Vorobjovą, 23-asis numeris Rokas Janilionis, o štai čia įvartis ir įvartį pelno Marius Tanaitis. Štai taip dabar pabėgo nuo varžovų jis ir suklydo Šiaulių futbolininkai. Už klaidas Tauras šiandien baudžia bent jau už šią klaidą nubaudė 68-ąją mačo minutę. Štai čia dar viena Ralkevičiaus klaida ir pirmąjį įvartį šiuose rungtynėse, apskritai tiesiog pirmąjį įvartį šiame sezone pelno Domagajus Viraja. Futbolininkas iš Kroatijos ir Iraklis Tvalavadė gražino kamuolį į aikštę Laimonui Trakšeliui. Ir perimtas kamuolys. Čia tolimos smūgis ir štai taip pavojingai dabar Laimonas Trakšelis. Viskas dvikova baigta, Šiauliai įsirašo 3 taškus, sveikiname šiauliečius su jais, užuojauta Taurui. Aš esu rungtynės jums komentavęs sporto žurnalistas ir komentatorius Giedrius Vaitkevičius, atsisveikinu su jumis iki rytojaus. Iki, gero penktadienio vakaro.